Aš Viktoras Uspaskich, darbo partijos vadovas. Tiesą kalbu akis ir žadu tik tai, ką galiu įvykdyti, nes laikausiu duoto žodžio. Rinkimuose mes geriausias pasirinkimas, nes įveikėme visus sunkumus ir tapame nenugalimi. Mes padarysime viešąją transportą nemokamą visoje Lietuvoje, sutvarkysime daugiabučių kiemus kaip Europoje, visus pokyčius darysime kartu atsižvelgdami į jūsų nuomonę. Mes atsakome už savo žodžius. Viktoras Uspaskich ir darbo partija. Sąrašo numeris 12.